ankstyvas rytas, po 8 valandų, šiandien važiuojam pirkti greiblio, žodžiu. Tai va, važiuosime į Ignalinas rajoną, tai bandysiu kažką pafilmuoti, pažiūrėsim, kas gausis, apžiūrėsim tą greiblį ir bandysim gal kažkaip parsivežti jį. Tai va, žiūrėsim, jeigu patiks. Tai va, žiūrim. Prasidėrėjom, rytoj važiuosim pasiimti. Tai va, mašiną imsim su kranu. Tai va, arba su Belarus važiuosim, nežinau dar kai. Tai va. Ir lėksim pasiimti. Tai va, greblys gera, šiaip stoja labai, šiaip palyginu. Tikrai gera, į kainą labai gera. Tai va, žodžiu, liuks viskas. Va, kaip gavo dabar dėl atvežimo, tai su Belarusu nevažiavom, nes mums sprendėm per daug pavojinga. Tolimas tiek kelionė, tai pasirinko mašiną, tai nuvažiau tėti iki Malėtų, žodžiu, ir jis su mašina išvažiavo su vairuotoju atvežti greiblę. Ten buvo trečia vieta, bet ai, nevažiavau aš tenais ir taip užtenka to vyru paskaraus patys. Tai va, dabar laukom, kada grįš grebliukas namo. Taigi, subjūra raišysa, neturiu labai ką dar filmuo dabar, žinokit, žiūrovai, nėra didelių darbų, bet dabar pasirašymas vyksta šiandien apjūtį. Tai va, iškrojam tą greblį, viską ir tėtis nusprendė patikrinti reduktorių, žodžiu, rada daug jovalo reduktorės, vieną reduktoriaus supilti dantračiai, žodžiu. Sukės, gražiai sukės, bet tėvus tiek galėjo patikrint, kas tai daras, nuėmė dantelį, pamatė, kad daužyti žodžiu dantratėlį. Tai va, supirka naujus dantratėlius, dar senybinius, rusiškus. Jie vis tiek tokie geresni, rimtesni tokie. Tai va, ir dabar sudėjom kaip ir viską. Kitant buvo įstumtas salnikas nuo šalčio tipo, arba kravimo metu, mum atrodo, kad jis kravimo metu suchimičinta buvo. Tai va. O toliau, tai va, tepala nebuvo vienan, kitant buvo tepala, bet buvo suvaryti dantračiai. Tai va. Tai atrenovavom. Ir vien tiek vieną, tiek kitą, kitam buvo gražus dantratėliai, tai va tik tai pakeitėm salnikus, dabar tepalą užpilt, o kitam iš viso trenavavom dantračių, žodžiu. Tada pakeitėm kryžmelas, kardanų, mažutės visur pakeitėm, viską sutepėm ir dabar lauksime šienapjūtės. Tai va dabar dalyką tik tai uždėti vienas šitas reduktorius ir viskas, žodžiu. Tai va, dabar pafilmuosiu. Tai va, čia nuėmėm reduktorių. Sutvarkėm, dabar jis garažėjau. Tai uždėti belyką. Šiaip greblys, tai vis tiek pats neblogas. Tai va, va, šitam reduktoriui čia aišku pavyrinta būta. Tai va, šitam va reduktoriui buvo salnikas, o čia va,
pabėgęs, tai dabar dangtelis reikia uždėti. Neuždėjom, nes vakar su gazuoliu praplojom. Ai, ir rada, kad suvaryti irgi. Vienas spaudžiamas guolis, kitas paprastas. Irgi. Nu, tragedija, žodžiu. Tai da, guolius pakeitėm. Tiek vienam šitam reduktoriui, tiek kitam. Žodžiu, pilnai atrenavoti. O šiaip grebliukas pats nėra blogas. Buvo aš tėvo ratelį darau grūdyje. Tai atidubasinam, atkoliam, su kuvaldam, normaliai pramyklinam, sutepiam viską. Vaikšta dabar kilojas gražiai. Tai va, šitas reduktor viskas jam tvarkoj. Tai va, šiaip takai nesuvaryti dar. Ralikiukai irgi viskas tvarkoj. Tai yra likiukai nebėda. Tai va. Tik kai kuriam daštangam reikės įvarės pakeist. Čia irgi sako, kad sunkus reikalas. Nu, bet ne problema, pakeisma žodžiu. Tai va, aš jau grebliukas pats. Tikrai. Buvo vertas dėmesio, kad iš tie reduktoriai atsirinavo, tai čia tik tai menkniekis. Tai va. Nieko čia baisaus. Sakau, gera kaina, tai vertėja. Viskas liuks. Tai va, tiek iš greblio. Tai dabar jau jau sukimas ir matysit šiandien judėjai, manau. Nes dabar tai jau uždedam šituos ir viskas ir pastatam. Ir tada, manau, filmuosiu kaip šiandien apie atvarkam. Tai tiek ir putu. Tai dabar jūsų dar galim parodysim reduktorių sukrautą prieš melas. Viskas. Ačiū, kad žiūrėjote šitą video. Ir iki kitų kartų. Jau, tiek buvo iš greblio šitą. Ilgos kelionės, remontą dabar aišku. Nu, be remontas, tiek turėjo būti remontas. Nes kai savam rankam, kol nepereini, negalim dirbti mes su technika. Tiek turim patys viską peržiūrėti. Tai va, viskas sustvarkys, matai, nors ramiu šiandien apjūtė bus. Tai va, iki kitų kartų žodžių. I do what I want, I'm gonna sing down under the water. I do what I want, I'm gonna sing and